Manau, kad puikios rungtynės, tiek man asmeniškai, tiek visai komandai. Dirbome tikrai komandiškai, kaip matėte. Ratavome daug žaidėjų ir sužaidėme puikias rungtynės, manau. Tikrai neblogai komanda priėmė, tikrai labai puikiai. Jaučiuosi čia lyg savas, lyg žaidžiu jau tikrai ilgai. Ir nežinau, tiesiog labai puikia atmosfera komandoje ir esame kaip šeima. Kai tu laukia lemiamus rungtynės su italais, ką reikia mačiau jūs pasakyti? Nežinau, kiek matėme, čia stebėjome šiek tiek varžybų, tikrai stipri fiziškai komanda atrodo, žaidžia iš vis kitokį krepšinį nei šiandienos varžovai, paremta labiau fizinė jėga, yra pora tikrai labai pajėgių žaidėjų, kiek matėme, ir nežinau, rytoj žiūrėsime jų rungtynės ir bandysime laimėti.